Sveiki, gerbėmieji, tai ačiū labai, kad domitės finansais. Stengiuosi jums visada kažką naujo papasakoti ir šiandien papasakosiu, kas vyksta su banko palūkonom ir kiek jos dar kils. Taip pat panalizuosiu truputį jums pensinius fondus. Tai yra, kodėl mes matom vienus rezultatus, kad atrodo fondai labai gerai kyla, 10, 12, 13 procentų, bet realybė yra kitaip. Ir paaiškinsiu, kodėl. Ir kodėl pensiniuose fonduose yra du mokesčiai, ne tik tas 0,5. Gerai. Taip pat noriu galbūt pranešti, kad pradėsim daryti tokį fainą, manau, dalyką, jeigu bendruomenė patiks. Tai mes prašysim jūsų, kiekvieną mėnesį darysim kokią nors, pavyzdžiui, išlaidų analizę. Kaip pavyzdys, dabar naujienlaiškį. Mes jums įdėjom, pavyzdžiui, kiek jūs mokat už telefonus, kiek už galbūt namų internetą mokat, kiek už televiziją mokat, ne? Tai jums užtruks gal tik 3 ar 5 minutės. Tiesiog parašykit, ką jūs darot. Ir tie, kurie žmonės užpildys, asociacijos nariai arba svečiai, kurie esat, užsisakot naujienlaiškį, tai tiesiog užpildykit, kaip yra. Mes tiesiog per mėnesį padarysim analizę. Ir visiems, kurie užpildys, tik tie, kurie užpildys, mes pasidalinsim, pavyzdžiui, kiek aš moku už internetą, nu, pavyzdžiui, už telefoną, taip, ir už internetą. Kiek, pavyzdžiui, kiti žmonės moka už televiziją, taip, ten paketai yra ten maži, vidutiniai, dideli, bet sutikit, kad ir, pavyzdžiui, paprastas dalykas už telefoną galbūt irgi patviriausiu gerai. Kad, pavyzdžiui, aš irgi mokėjau gal 12-15 eurų, įrodavo tą sumą. Ir dabar, pavyzdžiui, už 10 eurų. Taip, irgi man, vat, irgi asociacijos nariai parekomendavo, sako, kam tu moki ten 12, 14, va, už 10 eurų, pavyzdžiui, su PVM, su visko, vat, galtinė suma 10 eurų, neribotas internetas, neriboti pokalbį. Kaip pavyzdys. Ir va, tie, kurie, vat, sakykim, turim tą informaciją, tiesiog mes pasidalinsim ir visada matysim, iš tikrųjų, kiek išleidžiam. Nebūtinai už telefonus, pavyzdžiui, kiek už automobilius išleidžiam, kas kur pilamės degalus, kas kur galbūt apsiperkam kokiam prekybos centre. Ir vat, kiekvieną mėnesį mes pabandysim iš biudžeto, nes mūsų asociacijos nariai visi pildosi biudžetą. Taip, tai čia yra tikrai nesunku iš biudžeto eilutės pasižiūrėti, pavyzdžiui, kiek išleidžiam vaikams, ne? Ir kažkas yra pasiskaičiavęs, kad 800, kažkas 600 eurų, taip. Ir tiesiog pasižiūrim, kodėl vieni išleidžia 300, kiti 600, kuom skiriasi ir ką galime pakeisti savo finansuose, kad galėtumėm sutaupyti pinigų, gerai? Tai čia bus apie tą biudžetą. Tai gerai, jeigu jūs palaikysit, patiks, tai mes tą dalyką darysim kiekvieną mėnesį. Rugsėjais, kaip ir mokslo metai, tai irgi kviečiu jūs, iš tikrųjų jau kitą antradienį, mums pavyko pasikalbėti su žmogum, kuris valdo milijonierių pinigus, taip? Ir turbūt niekas kitas negali taip gerai papasakoti apie pinigus, kur galbūt, kur žmogus tiesiogiai prisiliečia prie tų milijonierių, sakykim, pelno, ir ne tik pelno galbūt, bet kaip valdo tos pinigus ir į kokias, pavyzdžiui, investavimo kryptis tie žmonės investuoja. Ne tik, kad uždirbtų, bet ir kad išsaugotų pinigus. Tai va, kviečiu irgi pasižiūrėkit aprašymą ir aprašymą ir apie investicijas, ten bus kalba ne tik apie tos milijonierius, bet galėsim padiskutuoti tiesiog laisvą formą su Marijum Kalesinsku. Tai čia pasižiūrėkit ir dar vieną seminarą darysim 20 dieną, tai yra trečiadienis jau kitas turbūt taip, apie auksą. Taip, irgi apie auksą, palyginimus irgi, truputį vėl užlipsim ant to mozoliaus, taip, šios metus kažkaip taip gavosi, kad skiriam tam gyvybės draudimo analizai, tai irgi truputį vėl padiskutuosim auksas, gyvybės draudimas, taip, kom skiriasi, privalumai, trūkumai ir taip toliau. Gerai, tai kam vat irgi gyvybės draudimo konsultantam aktualu, įdomu, tiesiog padiskutuokim, gerai, bus tiesiog atviras irgi nemokamas seminaras, kur tiesiog kviečiam diskusijai, taip, kad išdiskutuotumėm apie visus įrankius, kad žmonės, kai renkasi kur investuoti, tikrai žinotų, kur geriausia ir ką geriausia pasirinkti. Nes nėra, kaip sako, tos geriausios investicijos, nes jeigu tokia būtų, na, greičiausiai visi ir investuotų, teisingai, bet kažkodėl vieni į bitkoinus investuoja, kiti į nekilnojamą turtą, kiti į akcijas, kiti į savo verslus, į vaikus ir taip toliau. Taip, tai va, tai žinių tiek, taip, rugsėjo mėnesiui. Tai dabar noriu tiesiog pasidalinti, kas vyko per paskutinį mėnesį. Na ir pradėkim turbūt nuo kreditų.
ir jau girdėjo turbūt žinutę, visur kiek galėjom pasidalinom savo feisbuke, Euroliboras kyla. Vat naujiena, teisingai. Nieko tokio, žinok, Euroliboras kils, aš manau, kad ne tik šiais metais, bet ir kitais metais. Darau prielaidą, kodėl. Manau, kad mes tikrai pamatysim kitais metais 5% Euroliborą, todėl kad mūsų tikrai infliacija dar turbūt dvigubai, trigubai yra didesnė, negu turėtų būti tie 2 procentai. Ir pavyzdžiui, jeigu pažiūrėkim, kaip Amerika kovoja su infliacija, pas ją jau yra galbūt 3 procentai infliacija, bet atkreipkit dėmesį, pas ją yra 6 procentai Liboras. 6, ne 4. Bet pas juos ir jie greičiau kažkaip kėlė tą liborą, dėl to jie greitai su galbūt tą infliaciją ir nusimuša iki 3. Bet kad ir jie nusimuša iki 3, jie nemažina to liboro. Toliau jisai auga, taip? Dėl to būkit ramus, mes mokam tik tai 4. Dabar čia pažymėjom, kiek šiandien yra, bet iš tikrųjų jisai viskas jau perkopė 4 procentus, tiek 12, tiek 36 mėnesių euro liboras. Ir jisai toliau auks, jeigu tikrai, o krizė, aš kaip sakau, dar tik tai prasideda. Kiek jūs čia benuramintų, žinoktės ir aš manau, kad naudojama tokia technologija, kad pasako gerą žinutę, blogą žinutę, gerą žinutę, blogą žinutę, ne, ir tada žmonėm atrodo, kad, ai, nu atrodo tai gerai, ai, kitą žinutę paskaito blogai, ne, vėl gerai. Ir va toksai gaunasi, nu, kaip jie vadina, minkštas nusileidimas, ne, kaip ir vis tiek nusileisim, kaip su parašutu, bet tikrai nusileisim į dugną. Tai va, jūs tiesiog noriu, kad negalvotumėt, kad čia jau viskas baigėsi, tiesiog geriau pasiruoškit. Norėčiau tikrai klysti, bet tikrai pasiruoškit tam, sakykim, galbūt ir kietesniam nusileidimui ir tikrai neišlaidaukit ir žiūrėkit, jeigu turit kreditus, supraskit, kad jums už juos reikės mokėti. Gera žinutė, taip, banko maržos mažėja, tai reiškia, jeigu dabar dar, sakykim, pakilo Euroliboras, tikimybė, kad jau turėtumėm, jau dabar jau nestebuklas yra 1.6-1.7 banko marža, jau manau, galbūt perkopsim va link naujų metų, galbūt jau galėsim gauti jau tą 1.5. Tikiuosi taip jau 1.5 banko maržą. Tai būtų labai įspūdinga, nes prisiminat, 0,5% mažesnė banko marža gali jums sutaupyti nuo 100 tūkstančių, pavyzdžiui, kredito likučio, netgi apie kokius 8-10 tūkstančių eurų. Tai va, tai tiek apie kreditus, dar irgi pažiūrėkit mano vieną video, irgi kur aš kalbu, kaip dažniausiai žmonės daro klaidą, tai yra, pavyzdžiui, ne, kai šiandien yra klausimas, o ką daryti su pinigais, investuoti, bankui gražinti ir kaip, o tiesiog, aš tiesiog pasidalinsiu, pavyzdžiui, ten yra daugiau, ten šeši variantai, bet aš su jumis trysiais paprastais variantais pasidalinsiu, kaip žmonės praranda pinigus, kai tiesiog įneša į banką, kaip pavyzdys įneša į banką ir sutaupo, pavyzdžiui, nu gerai, 6000 eurų, taip, nuo 100 tūkstančių, pavyzdžiui, kredito jūs turi 10 tūkstančių. Pagal banko kredito sutartį, kai jūs gražinat kreditą, jūs galite sutaupyti 6 tūkstančius, galite 18 tūkstančių, galite 35 tūkstančius sutaupyti. Taip, tai apie tai bus vat, kitas mano video, gerai? Tai gerai, apie būsto kreditus tiek. Važiuojam toliau, nes tikrai turim apie ką dar pasikalbėti. Pensiniai fondai. Taip, pažiūrėkim, kaip sekasi pensiniam fondam. Čia yra trečia pensijų pakopa, antra pakopa irgi labai panašiai dirba, bet irgi apie ją bus tuoj plačiau informacija. Matot, per mėnesį viskas gerai, visi pliusiniai fondai, nuo šių metų pradžios, atkreipkite dėmesį, fondai dirba 10, 11 procentų, 13, 12, matot, 10, 11, 12, 13. Ir čia turbūt mes labai dažnai apsirinkam, kai žiūrim tuos investicinių fondų rezultatus. Tikrai taip, žinokit, nes jokių 10, 11, 12, 13 realiai skaičiuojant pagal realią, sakykime, investicinę gražą, jos nėra. Ir va, atleiskit su jumis pasidalinti truputį informaciją, kur prisimenat, aš dalinausi praeitą mėnesį, tai turbūt taip, ne, gavosi, nu, va, kaip pavyzdys, va, irgi. Aš sugrįšiu truputį į kovo mėnesį, šių metų kovo mėnesį, kada mes irgi teikiam tokią ataskaitą, čia yra tiesiog investuok žurnalas surenka, jūs jeigu jūs sakote investuok žurnalą, turi tos pačius duomenis, mes jos tik truputį supaprastinam, pažymim, pavyzdžiui, jeigu yra gyvenimo ciklo fondai nuo 82 iki 88 metų gimimo, mes pažymim, kuris fondas dirbo geriausiai ir kuris dirbo blogiausiai, taip, ir kur žalia yra geriausiai, ir kur raudona yra blogiausiai. Aš noriu tiesiog atkreipti dėmesį, netgi atsiprašau Luminoro, bet aš jį paliesiu, nes aš praeitą mėnesį, kai pranešiau, kad pranešėm Lietuvos banko
rezultatus pensinių fondų. Ir aš irgi pats buvau nustebęs, kad kai žiūrėjom tą realią investicinę grąžą, tai kad Luminoro rezultatai yra patys blogiausi. Ir aš truputį irgi gilinausi, kodėl, ir va truputį su jumis irgi pasidalinsiu. Iš vienos pusės galbūt atkreipkite dėmesį, čia yra, va, pavyzdžiui, pensiniai fondai dabar jau dirba, nu, grubiai 4 metai ir 9 mėnesiai, taip? Bet dabar sugrįžti tiesiog į 4 metus ir 3 mėnesius. Gerai, bet čia patį principą noriu paaiškinti, kodėl nėra tokių gražų. Pavyzdžiui, jums rodo, kad per visą, pavyzdžiui, pensijų fondų gyvavimo laikotarpį investicinės grąžos yra, va, 39, 53, va čia, pavyzdžiui, aš paliečiu dabar, kur yra geltonai sužymėta Luminoro, tai atkreipkite į Luminorą, nes nu, pamatysi, dėl ko aš jį pasižymėjau. Pavyzdžiui, žiūrim Luminorą, va, atrodo, sakykim, kur yra saugus investavimas, ne, čia, kurie yra vyresnio amžiaus žmonės, nu, yra metinė, sakykim, graža, rodo 5, paskui rodo, sakykim, jau čia vidutinė panašiai rizika, jau rodo 9,9, atkreipkit 10%, taip, Luminoras, bet atkreipkit dėmesį, kai Lietuvos bankas padaro va šitą, IRR, taip, Internal Rate of Return, taip, tai žiūrėkit, ta vadinama vidinė gražos norma, taip, tai atkreipkit dėmesį, nėra čia nei 10, nei 13, teisingai, atkreipkit dėmesį, jau pats geriausiai dirba Invalda, taip, kuri išdirba 6%, taip, panašiai 7%. Bet atkreipkit dėmesį, kai aš rodau Luminorą, kur ten 10, 12, 13% gražos, taip, pas juos žiūrėkit, kokie rezultatai. 2,7, 2,4, jau čia kur didesnė rizika, 4,4, kada kiti uždirba, matot, 6,69, taip, kodėl taip yra? Kodėl, taip? Nėra, va, daugiau 7% nėra, va, 5, 6, panašiai. Bet čia jau pati geriausiai kompanija dirbanti, taip. Čia tik nėra GAU indekso, nes GAU indeksas dar tik šiemet pradėjo dirbti, o čia yra vis tiek jau 4 metų investicinė graža. Ir aš noriu tiesiog pasidalinti, viską gali atrasti Lietuvos banke, tiesiog noriu pasidalinti tokia lentelė, kur visada, kai jūs investuojat, turit atkreipti dėmesį į mokesčius. Taip, tai nėra galbūt numeris vienas, ne, dalykas, nes galbūt kažkur jūs investuojat, kur išdirba 20-30% ir gal tie mokesčiai gal ir yra 5 ir 4. Viskas tvarkoja, jeigu jūs teisingai investuojat, bet dabar kalbam apie pensinius fondus, kad jūs suprastumėt, kad pensiniai fondai yra ne tik tas, kur mums sako, kad yra tik tai 0,5% mokesčiai, ne, tai yra netiesa, tai nėra tik tai 0,5%. 0,5%, va irgi, jeigu pažiūrėsit va tą pačioj, tai yra vadinamas baras, tai yra išlaidos susijusios bendrai su veikla, taip? Tai va, tai yra tik tai va tas 0,5, ką dabar, sakykim, pensiniai fondai suderina su valstybė, 0,5%. Bet yra dar antras mokestis, taip, vadinamas bikas, tai yra valdymo išlaidos, taip? Ir atkreipkit dėmesį, kai jie investuoja į fondus, tai yra fondų valdymo mokesčiai, taip? Ir atkreipkite dėmesį, taip, aš čia vėl pažymėjau dvi kompanijas, viena iš jų, kur yra geltona, Luminoras, ir jūs pastebėsit, kad visur, kur yra geltona, visur yra didžiausias tas mokestis, 1,23. Supranta dabar, kodėl Luminoro rezultatai yra vieni prasčiausių, todėl, kad jų mokesčiai, apie kuriuos niekas nešneka, visi šneka tik apie 0,5, nors ir pas Luminorą, matot, netgi matai, kaip jie gudrauja. Sako, pas mus mokesčiai ne 0,50, o 0,49, bet jie matot, nesakau, kad paslapčia, viskas yra atvira, bet žinoma, mes to nematome, ne, reikia lysti Lietuvos banką arba specialiai klausti Luminoro, kad jie išaiškintų tuos, sakykim, fondo, tuos vidinius mokesčius, taip? Ir va, žiūrėkit, kaip vėl, nu, pavadinkim, marketingas, ane, dirba. Jų galbūt ir mažiausias tas yra baras, ane, taip, tas bazinis, sakykim, mokestis, ne 0,5, bet matai, jie geručiai yra, taiko 0,49, kažkam gali su tai suoponuoti, kad, o, jisai čia turbūt mažiausius mokesčius, taip, bet kad yra kiti dar mokesčiai fondų ir jie yra patys didžiausi, abejoju, ar apie tai jūs bendravot su Luminor pensijų, sakykim, konsultantais, taip, kad jų mokesčiai į tuos fondus, kurie investuoja, yra patys didžiausi.
Kada kitų, matot vėl 07, 07, 09, 07. Bet čia akcentą tik tai dar kartą va, sugrįžtu, uždėkime, ne? Kad atkreipkim dėmesį. Fondai dirba gražiai, matot, po 10%. Taip, čia aš vėl baksnoju į Luminorą. Taip, galbūt, nežinau, atkreips dėmesį Luminoras, atkreips dėmesį Luminor klientai, jūs neužmirškit, kad jūs, jeigu tikrai matot, kad jūsų pensiniai fondai ima didžiausius mokesčius ir rezultatai tikrai yra blogi, taip, vieni blogiausių, jūs turite teisę, taip, pakeisti savo pensijų fondus, te, kur matot, raudonai pažymėjau ir visi, kaip nekeista raudoniai yra Luminoro, jūs galite pasirinkti kitą pensinį fondą ir pereiti. Ir jeigu paklausit, ar 263 ar 67 yra ženklus skirtumas, tai yra žiauriai ženklus skirtumas, jeigu jums dar liko investuoti 20-30 metų. Jūsų graža gali skirtis 2-3 kartus turbūt. Netgi 1% tarp kompanijų, įsivaizduokit, per 20 metų tikrai yra labai didelis skirtumas. Taip? Dėl to atkreipkit dėmesį, vienintelis būdas, taip, tai yra supaprastintas investavimas, kai jūsų pinigus valdo Invalda, pavyzdžiui, ir uždirba 6-7-5, ir Luminoras, kuris uždirba praktiškai 2-gubai mažesnį investicinę gražą. Tai tikrai klausimas, ar verta, ar neverta čia būti. Ir vat prisimenat, kur aš kalbėjau apie tos vidinius mokesčius, taip, ir turbūt vėl, ne, akmenukas į gyvybės draudimo, sakykim, į gyvybės draudimą, pasižiūrėkim, kiek gyvybės draudime, taip, jūs galite vėl įlysti į Lietuvos banko gyvybės draudimo mokesčiai ir atkreipti dėmesį, koks ten bardakas. Ten yra irgi tas pats investicijų valdymo atsiskaitimai, taip, trečiųjų šalių mokesčiai, tai yra fondo mokesčiai. Matot, vieni taiko irgi, įsivaizduokit, nuo 0,95, ne kaip Luminoras jau sako, matot, kokie rezultatai yra tik tai, sakykime, 2,7, net 3% nesiekia, taip per paskutinius 4 metus. O čia netgi kai kurie fondai netgi ima 5,64. Atkreipkit vėl kitur, ne, Ergo, pavyzdžiui, 0,09, 1,42. Matot, kokie skirtumai yra tarp valdymo. Žinoma, labai svarbu dar ir investavimo rezultatai, bet va šitie mokesčiai, aš tik tai mano, nu, sakykim, šitos žinutės yra pagrindinė mintis, kad jūs turite žinoti, kad mokesčiai labai įtakoja jūsų investicinę gražą. Paprastas, vat, kaip parodžiau, ne, tarp Luminoro, sakykim, ir tegul būna Invaldos, kad atrodo, mokesčiai viskas vienodai, tik tai skiriasi tas bikas, taip, ten vidiniai tie fondo valdymo mokesčiai, sakykim, nuo 0,7 iki 1,23. Ir matėt, rezultatai per pusę mažesni. Taip, žinoma, dar priklauso, kurie ten investuoja į fondus, bet imkim rezultatą, taip, ką jie pridirbo per, pavyzdžiui, 4 metus. Tai aš tiesiog irgi noriu parodyti apie gyvybės draudimą, kad irgi gilintumėtės, nes irgi buvo, kai buvo pensijų reforma, prisimenu, labai daug žmonių sustabdė pensinius fondus, kur yra galbūt taip, mažiausi mokesčiai, jeigu iš to žiūrim, ir dar, sakykim, kažkokios prisideda ten priedai visokie, taip, iš valstybės. Bet kai kurie žmonės sustabdė antrą pakopą ir perėjo į gyvybės draudimą, taip? Ir kur gyvybės draudime, kreipkim va vėl dėmesį, jie dabar 3 metus, kai kurie tik dabar, pavyzdžiui, baigia mokėti 40%, taip? Kai kitos kompanijos irgi va irgi gudrauja vėl 39, nu tai tas pats 40, bet va matot, kiek yra va visokių mokesčių gyvybės draudime. Tai va, atkreipkit dėmesį, kai jūs investuojat, ar viską teisingai darot ir ar jums teisinga pateikia informacija. Gerai? Tvarkoj, viskas. Baigiam. Einam toliau, ne? Tai va, čia tiesiog jums pavyzdys, kaip be jokios rizikos, galbūt jeigu nieko nesuprantat apie investavimą ir matot, kad jūs vinioja aplink pirštą, taip, tie, kurie gerai išmano, kaip pardavinėti produktus, tai gal žinotės kartais, nu, kai jūs nežinot, ką daryti, geriausias būdas tiesiog dėti į terminuotus indėlius su 4%, kai kur dar galit gauti jau ir 4,3. Nebejoju, kad dabar pakilus euro liborui tie procentai toliau nesustos mažėti, galim pamatyti jau šių metų pabaigoje 4,5%, galbūt ir 5% už terminuotus indėlius, bet čia jau yra viskas garantuota, jau niekada negausit mažiau. Čia nėra jokių mokesčių lengvatų. Bet jums jo ir nereikia.
Tai jeigu su tokiais dideliais mokesčiais, kaip jūs matėte, ne, nusiskaito tos, sakykime, kompanijos, kurios valdo jūsų pinigus, aš dar kartą deklaruoju, kad tas mokesčių lengvatas pasiima pačios kompanijos. Suprantat? Ne jūs gaunate tas mokesčių lengvatas. Jūs įsigilinkit, kiek jūs sumokėjot, koks likutis ir kiek iš tikrųjų sumokat mokesčių. Taip? Tai va šitoj vietoj tas nežinojimas tiesiog netgi yra geras posakis, kad bankai, pensijų fondai, draudikai, jie pelnosi iš žmonių nežinojimų. Nes tie žmonės, kurie žino tos dalykus, jie tokių kvailysčių nedaro. Taip? Dėl to dar kartą rekomenduoju atkreipkite dėmesį ir labai tikiuosi, kad mūsų visuomenė darosi vis labiau finansiškai raštingesnė ir kai tą bankininkai pamatys, kai jūs pradėsite tikrai investuoti ne ten, kur dideli mokesčiai, o ten, kur geri rezultatai ir maži mokesčiai, manau, kad ir pas mus pasikeis produktai kaip ir senojo Europoje, gerai? Tai va, apie terminuotus indėlius galite užeiti indėliai.lt, ten kiekvieną dieną galite stebėti. Apie auksą sidabrą buvo, auksas sidabras jau nukritęs, dabar vėl matau atsistoja, va jau per mėnesį irgi 2,4, per metus 5, čia sakykime atsiprašau auksas 5, sidabras irgi smarkiai pašoko, jau per šiuos metus irgi yra 9%, taip, bet čia irgi tai nėra reali graža, taip, ką aš rodau su auksu. Auksas taip pat turi savo mokesčius, taip, tai va irgi kviečiu, mes kalbėsim apie tai rugsėjo 20 dieną, vakare galite registruotis. Ir ten vat irgi kalbėsim apie auksą. Tai yra, kur jūs beinvestuotumėt visur, galbūt yra mokesčiai, tik tai vat reikia pasižiūrėti, o kokie tie mokesčiai, gerai? Nu ką, turbūt ir viskas, taip. Tai dar primenu apie naujovę. Ai, tiesa, dar turiu ir gyvybės draudimo lentelę atsirado. Tai čia vėl galbūt kaip pavyzdys. Čia vėl, mes iš kiekvienos gyvybės draudimo kompanijos paimam geriausią rezultatą ir blogiausią, ne? Tai va, kaip pavyzdys, tiesiog pažiūrėkim vienų metų blogiausias rezultatas. Tai yra irgi, čia įmam iš Investuok žurnalo, tai irgi, kas susisakot Investuok žurnalo, rasi tos pačius skaičius ir ten plačiau galite apie kiekvieną fondą pasižiūrėti. Gali būt, kad čia jūsų fondo nėra, tai daug dėlė, kad va, iš tų nebūtų jūsų fondo. Taip, nes matot, yra va, kai kur, va, sakykime, minus 16, minus 18, minus 14, žaliavas netgi va minus 14, taip. Yra fondai, matot, kurie uždirba minusą ir atkreipkite dėmesį, yra fondai, kur jūs investuojat gyvybės draudime, uždirba pliusą 24, 36, 37. Matot, kokie rezultatai geri, taip? Yra ir tokių fondų. Tik tai va čia jau šitoj vietai reikia žiūrėti, o kiek po tų mokesčių lieka jau jums, taip? Tai va šitoj vietai, kai jūs investuojat kažkur investicinius gyvybės draudimus, klausimas, ar jūs nusimanot, kur investuojat, ne? Ar čia investuojat, ar čia investuojat. Ir tokius dalykus reikia suprasti. Dėl to kartais, kai nesuprantat, reikia eiti arba mokintis, arba klausti žmonių, kurie tuos dalykus supranta, gerai? Tai čia tiesiog tik noriu parodyti, kad galit uždirbti 37, taip, arba galit uždirbti per metus minus 18%. Tai va. Tai ačiū jums dar kartą, rašykit galbūt klausimus, pasidalinkit šitą analizę taip, nes mes esam kaip asociacija, dalinamės tiesiog tą informaciją su visuomenė, tai jūs su savo draugais, pažįstamais, jeigu nesunku irgi pasidalinkit, nes tikrai manau, kad tai bus naudinga. Tie žmonės, kurie galvoja, kad aš kažkur suklydau arba galbūt netiksliai informacija, tai būsiu labai dėkingas, jeigu diskutuotumėt ir jūs tą informaciją galbūt galėtumėt pateikti gerai po šito mano video. Ačiū jums labai, sėkmės!